Labas vakaras, dėkui, kad žiūrite. Čia trečiadienio žinių laida. Baigėsi antrasis gyventojų surašymo etapas. Europos diena paminėta ir Marijampolėje. Žurnalistui ir poetui Kaziui Bridžiui atminti atidengta memorialinė lenta. Pasibaigus antrajam gyventojų surašymo etapui, preliminariais duomenėmis Marijampolės savivaldybėje surašyti 55 tūkstančiai gyventojų. Apskritai, pasak surašymo skyriaus vedėjo, savivaldybėje surašymas praėjo sklandžiai ir be didesnių incidentų. Baigėsi šiek tiek daugiau nei mėnesį trukęs antrasis gyventojų ir būstų surašymo etapas. Antrajame gyventojų surašymo etape, kada gyventojus lankė surašinėtojai namuose, Marijampolės savivaldybėje buvo surašyta 16 474 būstai ir 36 447 gyventojai. Iš jų 16981 vyras ir 19466 moterys. Marijampolė, sakyčiau, pakankamai sklandžiai vyko, jokių didelių incidentų nebuvo. Buvo žinoma, kad žmonės ir atsisakė ir tiesiog buvo gal ir piktų žodžių išvarė tą surašinėtoje. Buvo keletas atvejų, kad užpuolė šunys, tai didžiausia gal problema buvo, bet šiaip jokių didelių incidentų nieko nėra. Sakykim, kad praėjus sklandžiai normaliai Marijampolėj. Susumavus pirmojo etapo, kai dalis gyventojų susirašė internetu, ir antrojo etapo duomenis, paaiškėjo, kad Marijampolės mieste surašyta 36 tūkstančiai gyventojų, savivaldybėje 55 tūkstančiai gyventojų. Šie duomenys dar bus tikslinami iki gegužės pabaigos. Gyventojai, kurie dėl kažkokių tai priežasčių liko nesurašyti, ar tai surašinėtojus jų namuose nerado, ar gal jie ligoninėje gulėjo, ar buvo išvykę ir liko nesurašyti, tai kviestume ateiti čia pas mus į adresą Vytauto 17, trečias aukštas į 312 kabinetą ir čia mes tiesiog nukreipsim pas darbuotojus, kurie dar dirba čia vietoj ir gyventojai bus surašyti. Vakar visoje Lietuvoje buvo minima Europos diena. Šią progą Marijampolėje buvo surengtas forumas Europos savanorystės maratonas 2011. Būk savanoris, keisk pasaulį. Gegužės 9-ąją visoje Europoje buvo minima Europos diena, paminėta ji ir Marijampolėje. Kadangi Europos Sąjunga 2011 metus paskelbusi savanorystės metais, renginys Marijampolėje buvo šia tema. Europos informacijos centras suorganizavo forumą Europos savanorystės maratonas 2011 Būk savanoris, keisk pasaulį. Jo metu socialinės ir psichologinės pagalbos fondo direktorė Tatjana Gurava susirinkusiuosius informavo apie savanorystės galimybės Lietuvoje, Europoje ir visame pasaulyje. Tiesiogiai buvo susisiekta su Prahoje savanoriaujančiu Mindaugu Maceikoniu, kuris pasidalino savo patirtimi ir įspūdžiais. Vaida Burbienė, Europos informacijos centro Marijampolėje vadovė, apie savanorystę sako. Geri darbai duoda daug naudos asmenybei, asmeninės naudos. Tai reiškia, kad žmonės jaučiasi daug laimingesni, tie, kurie padeda kitiems, tie, kurie daro kažkokius gerus darbus. Europos savanorystės maratone dalyvauja 9 Europos informavimo centrai. Jų tikslas – pritraukti kuo daugiau savanorių į norą projekte dalyvauti pareiškusias organizacijas. Visa tai bus rengiama netradiciniu būdu, rengiant savanorių varžytuves. Šio maratono metu savanoriai iš Marijampolės turės galimybę savanoriauti Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje, kultūros centre, trečiojo amžiaus universitete, Sūduvos kultūros fonde bei Marijampolės vaiko tėviškės namuose. Norą dalyvauti pareiškia savanoriai gauna savanorio pasą, kuriame žymimos jo savanorystės valandos. Daugiausiai parašų surinkę savanoris gaus specialų Europos informacijos centro prizą. Varžytuvės vyks iki šių metų gruodžio 5 dienos. Norintys dalyvauti gali registruotis Europos informacijos centre Vytauto gatvėje 25. Šunskuose atidengta memorialinė lenta rašytojui, žurnalistui ir poetui Kaziui Bridžiui. Kazys Bridžius gimė Šunskuose 1908 metais. Baigęs Vytauto didžiojo universitetą, redagavo įvairius leidinius, rašė straipsnius. 30 metais dirbo ir dabar populiariame laikraštyje suvalkietis antruoju redaktoriumi. Tautinės pakraipos leidinių šalininkas 40 metais turėjo slapstytis nuo sovietų valdžios. Tada prieglobstį buvo suteikę giminaičiai knygnešiai. Kazio Bridžiaus rašiniai žinomi iki šių dienų.
Kazys Bridžius pasitraukė į Vokietiją, o paskui į Kanadą. Prie šalies tautiškumo išsaugojimo nemažai prisidėjusiam rašytojui memorialinę lentą padaryti sumanė vaikai. Iniciatyva buvo čia į sūnaus pusės, turbūt ir anūkas dalyvauja kartu. Tai iš tiesų labai gražus toks žestas, kada mes vertinam savo tėvus, prisiminam juos, būtent tą tėviškę ir kitus dalykus, šitie dalykai yra daroma. Tai turbūt mums tikrai reikia kaip pavyzdį jums sektina ir mums patiems tą daryti ir išsaugoti tais vertybės. Mirė Kazys Bridžius 82 metais ir buvo palaidotas Toronto kapinaitėse. Vėliau palaikai parvežti į Lietuvą ir šiuo metu ilsisi Šiaulių kapinėse. Vakar policijos pareigūnai aptiko naminės degtinės fabrikėlį. Tikrindami gautą informaciją, sodyboje Kalvarijos savivaldybėje policininkai rado apie 8,500 litrų raugo degtinėje gaminti, supilstyto į įvairias talpas bei aparatą naminėje degtinėje gaminti. Nustatyta, kad radiniai priklauso 25 Aistiškių kaimo gyventojui, kuris pareigūnams teigė naminę degtinę gaminęs savo reikmėms. Dėl neteisėtos veiklos pradėtas ikiteisminis tyrimas, pažeidėjų gresia arba piniginiai bauda, arba viešieji darbai. Arba laisvės apribojimas. Savaitgalį Lenkijoje vykusiose pasaulio taurės baidarių ir kanojų irklavimo varžybose startavo ir marijampoliečiai. Surkluotojais iš viso pasaulio 200 metrų rungtyje startavusi Marijampolės sporto mokyklos surkluotoja Roberta Daunoraitė kartu su Vilniete Dovile Sudeikyte dviviečių baidarių rungtyje užėmė 8 vietą. Roberta treniruoja Benius Sienkevičius. Rygoje vykusiame 6-ame Baltijos šalių kultūrizmo ir fitneso mače gerai pasirodė Lietuvos rinktinėje atstovavę Marijampolės klubo Tauras sportininkai. Mūsų šalies komanda nugalėjusi Latvijos ir Estijos atstovus 5-ąjį kartą iškovojo pereinamąją taurę. Moterų kūno fitneso absoliučioje kategorijoje pirmą vietą iškovojo Vilma Šalaševičiūtė, vyrų klasikinio kultūrizmo absoliučios kategorijos nugalėtojų tapo Deimantas Latkevičius, o jaunimo kultūrizmo kategorijoje pirmas buvo Rytis Janulevičius. Tauro sportininkai be medalių negrįžo ir iš Vilniaus miesto atvirų kultūrizmo ir fitneso pirmenybių. Čia jaunių iki 18 metų kūno fitneso absoliučioje kategorijoje antrąją vietą iškovojo Roberta Artičkonytė, trečiąją Silvija Čiuplytė. Vaikinų kultūrizmo kategorijoje iki 18 metų trečias buvo Dainius Matulionis. Vyrų klasikinio kultūrizmo absoliučioje kategorijoje antrąją vietą iškovojo Deimantas Latkevičius, o vyrų kultūrizmo kategorijos iki 85 kg ir veteranų trečiosios vietos laimėtojai tapo Aleksejus Rezancevas. Asociacija Sūduvos kultūros fondas ir Švento Arkangelo Mykolo parapijos klebonas Andrius Šidlauskas marijampoliečius kviečia į akademiko habilituoto daktaro profesoriaus Stasio Vaitiekūno knygos apie Justiną Staugaitį sutiktuves. Bus proga daugiau sužinoti apie mūsų krašto šviesuolį, pabendrauti su autoriumi, įsigyti knygą leidyklos kaina. Knyga Justinas Staugaitis, vyskupas, politikas, tautos dvasios ir valstybės puoselėtojas, pristatoma rytoj 15 val. Švento Arkangelo Mykolo parapijos salėje, 17 val. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje. Vištytėje rinkosi vaikai ir jaunimas iš įvairių Lietuvos miestų. Čia vyko tradicinė evangeliškų giesmių šventė. Vaikų ir jaunimo evangeliškų giesmių šventė giesmių giesmeliai rengiama jau daugiau nei dešimtmetį. Tradicinis renginys kasmet vyksta vis kitoje Liuteronų bažnyčioje. Šiemet pirmą kartą apie porą šimtų giesmininkų rinkosi Vištytyje. Tai kolektyvai iš Vištyčio, Klaipėdos, Vilniaus, Kretingos, Biržų ir kitų Lietuvos miestų. Šventės organizatoriai Lietuvos evangeliškos bažnytinės muzikos sandrauga ir Vištyčio evangelikų Liuteronų parapija. Organizatoriai sako, tai šventė vaikams sukviečianti visų evangelių bažnyčių vaikų ir jaunimo ansamblius, chorus, savo skambiais balsais garbinti viešpaties vardą. Šventė visuomet vyksta pirmą arba antrą gegužės šeštadienį kartu pamininti ir motinos dieną. O apskritai siekiama, kad vaikai ir jaunimas perimtų giedojimą bažnyčioje iš vyresniųjų, tai kaip tradicijos perdavimas, išlaikymas. Vaikai pratinami prie giesmyno labai svarbios Liuteronų bažnyčioje knygos, kuri jiems turi tapti tokia pat brangia kaip ir jų tėvams ir seneliams. Neveltui Liuteronų bažnyčia dar vadinama giedančia bažnyčia. Pagal senasias tradicijas čia gieda visi.
Kaune vyko tarptautinis bokso turnyras, skirtas boksininkui Ričardui Tamuliui atminti. Turnyre dalyvavo Vytautas Pivnickas, kuris savo svorio kategorijoje iškovojo trečiąją vietą. Sportininką treniruoja treneris Viktoras Grinevičius. Klaipėdoje vyko tarptautinis graikų-romėnų imtynių turnyras, skirtas Lietuvos kariuomenės dienai paminėti. Pirmąją vietą savo svorio kategorijoje iškovojo Aivaras Ruočkus, treniruojamas trenerio Karolio Čipkevičiaus. Antrasis vietas iškovojo jau minėto trenerio auklėtinis Edvinas Venteraitis ir trenerio Vito Adomavičiaus auklėtinis Vilius Savickas. Ši naktis giedra, be kritulių, pūs šiaurės rytų vėjas 2 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys apie 9 laipsnių šilumos. Rytoj diena mažai debesuota, be kritulių, pūs silpnas šiaurės krypties vėjas. Dienos temperatūra apie 24 laipsnių šilumos. Tai tiek žinių paruošėme šiandieną, su jumis atsisveikinu iki rytojaus. Sudie.